Treneri, koks jūsų įspūdis apie pirmasias namų rungtynes? Nu ką, nuo šlaito ant šlaito prienų labai banguojam ir tai turbūt akivaizdu kiekvienam susirinkusiam žiūrovui buvo, bet smagus dalykas, kad mes atrandam jėgų ir kovojam kartu iki paskutinės, nesvarbu kaip koks rezultatas aikštelė. Tai šitas yra teigiamas dalykas, o šiaip tai dar esam labai toli nuo tikrojo krepšinio. Daugiau yra pastangų ir noro nei kokybės, kas turėtų būti atvirkščiai. Turbūt, jeigu mes norim kovoti su Rytu, tai turi būti ir pastangų tiek pat, kiek ir kokybės. Skyleris Spenceris, pakilęs nuo suolo, iš karto ėmėsi darbo puolime, bet labai taip neapgalvotai tie metimai atrodė. Kas lemia tokius jo metimų pasirinkimus? Čia reikėtų turbūt jo paklausti. Tiesiog jisai vykdo trenerio nurodymus, o kaip pavyksta, tai jau kiekvieno žaidėjo yra individualus asmeninis reikalas. Šiaip, kas jūs labiausiai džiugina, kalbant apie jūsų žaidimą šitoje sezono stadijoje? Pirmiausia, kol kas energija. Tikrai matau, kad tiek suolas žaidžia aikšteliai, tiek žaidėjai. Tai šitoj vietoj tikrai 10 balų. Tiesiog manau, kad tikrai dar reikia laiko, kad jie sukiptų vienas su kitu, pajaustų vienas kitą. Ir tai svarbu tobulėti greičiau nei bet kuri kita komanda. Arnas Velička rodo, kad tikrai yra pasiruošęs žaisti Lietuvos krepšinio lygai, skirtingai gal nei prieš pusantrų metų Panevėžio Lietkabelyje. Jūs turbūt irgi labai džiugina toks auklėtinio žaidimas. Džiugina, bet yra labai daug dar nematomų klaidų, kur galbūt paprastai akis nemato. Jam reikia ir jis labai stengiasi žaisti tą krepšinį, kuris galėtų šiek tiek aukštesniam laiptelį žaisti. Tai jisai kovoja viduj su savim, bet jo pastangos, žiūrint po rungtynių video, tikrai atperka visą ir tiesiog šitam vaikinukui reikia laiko. Atrodo, šalia žiūrint, kad Varnas pagaliau sužais taip, kaip kažkada žaisdavo. Jūs tenkina dabartinis jų noras ir meistriškumas? Varnas į šitą komandą, nemėlosiu, papuolė per klaidą, bet jisai taip stengiasi, tikrai jūs rekomendavo ir dabar tiek treniruotėse, tiek rungtynių metu, nors ir jam nesiseka daug dalykų, bet tai yra tiesiog laiko klausimas ir manau, kad tikrai jisai sezono vidury galės mums daugiau padėti. Atrodo, kad ir Oleckas turbūt negadins Sibet komandos žaidimų ir visi trys po 14-16 taškų. Yra taškai pelnomi, kaip mes grįžome į rungtynes, bet yra taškai pelnomi iš kokybės. Tai šiuo metu daugiau mes jaunatviškumo energiją pelnom taškus, bet šitie vaikinai turi eiti link kokybės. Tai mūsų kaip trenerių darbas viso stafo, kad mentalitetų nenusileistų ir žaisdami išlaikytų discipliną. Bet šiandieną jaunimas geriau žaidė nei senbuviai, nei veteranai. Neišskirsiu nei vieno, kuris geriau, kuris blogiau, tiesiog visi gauna vienodai po rungtynių, tiek po dviejų kelinių, tiek po rungtynių, visi gavo vienodai, bet galiu pasidžiaugti tik tai energiją. Taigi, kada pradės Sibet pergalės plėšti? Kai pradėsim žaisti kokybišką krepšinį. Tai prašom, treneri, kaip įvertinat savo antrąsias rungtynes? Turim išmokti žaisti su persvara, nes šiandien didžiausia problema, manau, buvo mūsų koncentracija. Abiejose pusėse, tiek puolime, tiek gynyboje, nes dėjom iki rezultato, kurio norėjom, gerai žaisdami ir po to padarėm keletą baudų, kurių negalim daryti paprasčiausiai. Draugiškose turėjom vienose tą problemą padarydami prie tritaškio linijos metimo metu kelias baudas. Šiandien vėl keli sprendimai gynyboje, kas liečia baudas, buvo blogi. Tas mums kainavo tokius pigius taškus. Ten čia nėra dar to susižaidimo, ar jaunatviškos tokios klaidos, kad atleidžiam? Ne, tai čia tokias klaidas tu negali atleisti, paprasčiausiai yra koncentracija, manau. Na, jūsų varžovai visiškai pasikeitė Prienų ekipos ir žaidėjai ir treneriai. Kaip vertinat varžovus? Daugiau žiūrim savęs, o ne į priešininkus. Daugiau žiūrėjom savęs šitose rungtynėse. Taigi,
antradienį jau didysis išbandymas Europoje, Europos taurės pirmosios rungtynės namuose. Su nerimu ar galvojat, kad vyrai įrodės ir tų klaidų nedarys? Pasikartosiu, kad esame komanda, kuri žaisime vienas rungtynės vienu metu. Dabar turime savaitgalį su Neptūnu rungtynės namuose, tai mums yra svarbiausios rungtynės, o po to galvosime.